Poezija, poetinis žodis, skambėjimas jo yra stipri jėga, kuri paveikia žmogų, atveria, priverčia susimastyti. Sveiki, mėlyjeji, mes šiandien susirinkę į 13-ąją poezijos ir muzikos šventę Žodžio artumas tikrai svaigsime nuo jūsų gražių ištartų žodžių, nuo jūsų dainų. Prie tos lempos skaitydavom knygas. Ano šveisa atrodė kaip saulės. Prie žebalenės lempas susėdint vaka pakompė plėšydavo plunksnas. Kaip gražia gimta šnekas kompėlė, Žemaitijo ir už ribų. Juk Žemaitė tom kalbą mylėjo, būtent tvirti ant tų pamatų. Juk Žemaitė tom kalbą mylėjo, būtent tvirti ant tų pamatų. Atvykom iš Rietavo 3 amžiaus universiteto. Literatų klubas Šviesa. Visus mylėkiam, įglauskiam priširdais, auginkiam onžolus ateinančioms kartoms. Koks sudėtingas tas gyvenimas, kai skausmas ir laimė eina kartu. Žmogaus toksai likimas, turi šypsotis, nors labai sunku. Baisė jau parūpa, korona tepstyrė. Pauliau greta rautais, šauku ką palauktų. Bruonė apsastui, kreva paveizėjai, kažkon sumurmėjai, išnekėt pradėjai. Poezijos, muzikos šventė, mums nebaisus išbandymų dūmai. Šiandien norim prasmingai gyventi. Skiriu miestui Kaunui, savo gimtinį. Vėjyje grįžta daina. Mano gimtinė brangi, mylimoji, graži artima ir miela. Tu mano vienintelė žemė gimtoji, tu sostinė mūsų sena. Tu mano vienintelė žemė gimtoji, tu sostinė mūsų sena. Šią dainą dainuodamas mirsiu, mano gimtinė Kaunas vardu, tavęs niekada neapvirsiu. O mano gimtinė Kaunas vardu, tavęs niekada neapvirsiu. Malonu būti su jumis, malonu jūs visus matyti, šypsenas jūsų veide. Mieloji Zita, šaunuolėsi, kad mus į skaudvilę sukviesti gali. Rimojom prie lango, galvojom, kas bus, tik cakt ir žinutė atėjo lyg mus. Draugai, atvažiuokit, nuoširdžiai kviečiu, juk liepos pakvipo ne vien medumi. Bet jau tą odę man, tai būtinai į Tauragiškių balsą pakalbėti. Būkime atlaidūs ir šilti, jautrūs dienai, įvykiams, draugams, nes gyvename lyg sūkury, švintą rytmetį, o vakare sutems. Gyvenu aš gyvenimą mielą, jis įsteka savąją vaga, laiko bėgančio upė šiandieną sustabdyti negali ranka. Tik kažkodėl tu šluotą rankose laikei ir žaviomis akim hipnotiškai žiūrėjai, kažką barstei ir apžavus niurnėjai. Su tom mistiškom kasom aplink ratą šluoja, už to rato nejučiom drąsą išmatuoja. Vijose plaikstosi plaukai, šoko auksinė mergaitė, žibo akis du langai, jų rėmelios raganaitė. Ir vasaros bėgs, ir kažkur tolumoje, vėl vakaras, saulė raudos, o šienpjovių brolių daina neskambėjus, atklys pas tave iš tamsos. Ačiū. Norėčiau, kad sužvilgusi rasa
nuplautų, atgaivintų mano kojas ir bėgčiau per terasą aš basa, atgal į kelio pradžią nesustojus. Deja, rasų pasiekti jau negaliu. Ir negaliu po pievas pabraidyti. Pasiramščiuodama lazda keliu einu, bet kelio galą dar nenoriu pamatyti. Eit per gyvenimą tiesiu keliu, išeita kelių labirintais oriai, kad būt lengviau, mes einame kartu, nors rūkas paklaidint vis nori. Šiaip aš iš Raudonės, bet esu grynas Tauragiškis. Palik, tik dainą man, tik ilgesį palik. Šaukiau tave, neatmeni. Apeik mane kaip akmenį, kaip mirusį. Apeik. Šitą parašiau Skudvilyje prieš šią šventę. Akimirka. Atsitiktinis, neatsitiktinis atsitiktinumas ir urna su raganos motinos pelenais mano rankose. Bijai? Šaižiai sukranksės juodas skvernis. Ne. Baimė jau giliai ne mano viešne. Švelnus ir jausmų pilnas, su sava rauda iš drebančios vėlos išskrėdęs, į moną mislynų pasaulį, į moną vienatvės begalybė, kur tyl ir lauk taveis mona jausma. O kaip norėtųsi sugrįžti į gimtinę, bet jo sena jau nebėra. Paliko juodas tik arimas ir liepa vieniša sena. Laikas atiduoda duoklę už praėjusius metus. Im gyvenimą kaip duona, nes nevalgoma sudžius. Tu brendi vis artin, ant tavo peties kranksi mėnulis ir žvaigždės blikšta plaukos tavo. Lyg vaiką juoko varpelė, tu man atsiunti savo paskutinį veidą. Ačiū. Vieversiukus atskraidino Viktoras Gulbinas, o po Viktoro Gulbino Berėmiai su Dalia Griškevičienė. Skudviliai ar Tauragiai pakvietus maloniai skrendam. O dabar pradėsime tyliai, gal ilgai jūsų nekankindami, po vieną eilėraštuką. Ir norėtume vis tik pradėti nuo pačios kukliausios danguolės Andrulienės. Aš kūdikis tik be namų. Esu iš prieglaudos būrio, visa bėda, kad be sparnų. Kodėl iš ten? Yra ir tėvas, ir mama, bet jie tik įrankis ir indas mano kelio pradžios. Kol kas nesuvokiu. Atrodo, visa tai neturi pabaigos. Aš vaikas tik be namų. Nepamenu nei tėvo, nei mamos. Aldonai Orvidienei. Jos tekstai yra panašus į paveikslus. Jeigu jūs užsimerksite, o jį kalbės, skaitys, įsivaizduosite, kad tai yra paveikslas. Nereikia tų neskingelių, gražių jaunų, ką tik pražydusių spalvom padovanotų saulės. Nepirki jų, nes jos giliausiam liūdesy žiedai jau negyvi. Ir grožis jų dabar iliuzija, šalta apgaulė. Jadvyga Šimkienė, poetė, kuri mėgsta pajuokauti. Norėjau ką nors gražaus parašyti apie širdį.
Man toks geras dalykas ta širdis, tokia graži. Ach, durnelė ta širdelė, nieko duot kitam negali, nes neturi dar savos, nei elektros, nei naftos. Užtenka. Vos užmerkia akis, plėširiai tau prasišika sapno durys ir pabudęs tesi somnambulas, tęsiantis sapno siužetą. Kol nugrimsti iš lėto į klampų vakaro dugną. Viena fotografuojanti kelmės poetė kažkaip nedrįsta vis nulipti. Mes pakviesime čia. Piemenė esu. Daug metų ganau tikėjimą žmonėmis ir pačia savimi. Dar ganau mažutėlius. Suaugę jau turi savo aptarus. Prieauglį metų gale suskaičiuoju. Nuoga stoviu prieš savo Dievą. Droviuosi. Visgi vyriškos giminės. O lygiadienį rudens negimusius taip noris paliesti. Ir vaikus, ir žodžius. Būk maloninga, promotė Lada. Neišmokė atleisti. Ir ačiū ir mielai perleidžiu mikrofoną Dianai Stumburienei. Eini, nors nieko neveiki. Eini pažint save, dar nepažįstama. Vis bėgai paskui minę, paskui garsiausiai šaukiančius, ryškiausiai švytinčius, kad tik neatsiliktumai, kad tik nepasimestumai, kad tik neliktum vienas su savim ir tyloje išgirstum savo sielos virpesius. Ir rodos nėra didesnio pakeikimo, bausmės ir baimės, neatsigrįžti į save, pažvelgti į savo sielos veidrodį. Tas kelias į nežinomybę, nuo pat gimimo iki pat mirties. Šilališkiai, mūsų kaiminokai iš versmės klubo. Su juo galiu aš pasitart, jam pasiguost, mintis slapčiausias patikėti ir atiduot. Ir mums taip geras su žodžiu, kai kalbamės tik vienu du. Vaikystė mano, pasakos lopšinės, kurias ant rankų supdama dainuodavo mama. Vaikystė mano, norai dideli, svajonių daug, gyvenimo keli. O vis dėlto reikėjo man mėlyno dangaus, o vienumai atėjus ir mylimo žmogaus. O vis dėlto reikėjo man dvasiai atgaivos, gyvenimas gailėjo laukinės šypsenos. O vis dėlto reikėjo man vėjo ir dainų, ant meilės lenkščio stoviu, pagrok man rojeliu. Vis sunkiau sulaikyti tave, vien iš pripratimo mes dar vaikštome dviese, lygaištinga nenuorama, tu skrieji gatve ir galvą užvertus ilgai ir skambiai juokiesi. O šitas juokas, taip noriu būt atviras sau, man šito juoko taip stinga. Ką tu pjausi, jei nieko nesėjai, o lietus šulinių nepagirdo. Iš voratinklio balto lengvumo ir kasytėmis pinto dangaus. Samanų paslaptingas žalumas. Visų norėčiau paklausti, kas yra submarins? Aš žinot, kas yra submarins?
Na, kas? Kas? Sumuštinis. Bet didelė panaši į vingiorykštį. Tik vingiorykštį nesumuštinis, įvos soneštenis. Aš esu iš Šateikių, Rūtelė iš Plungės, Diana iš Šilalės, Liucė iš Mažeikių. Laiko upė nusineša laiką. Mes nejaučiam upės survenimo, tik akimirką žmogui suteikia tos akimirkos vardas gyvenimas. Gal jūs skaitėt? Istoriją rašė. Lietuva tai šalis karžygių. Jie be baimės išguldė kryžiuočius. Ir kitus, kas išdrįso užpult. Ką rašys Lietuvos vadovėliai? Kas nutiko vaikams karžygių? Jūs galvojat, istorija tyli, o anūkai raudos dėl gėdingų laikų. Mes tauta, apgauta, suniokota, pavergta, iškankinta savų. Kyla protėvių šauksmas. Lietuvi, Lietuva, be tavęs juk pražus. Abejonė pasiliks savyje, viltį nešiok širdyje, susipins keliai nežinioj, nors ir vienas esi dykumoj. Nu aukšta, aukšta, Šatrijos kalną, gimtoj žemelė, kaip saulė ant delną. Prie Dorbės kryžiuoką sumušti buvo, Žemaitų karžygę kovoj Ežova. Klestiek, Žemaitė, nešk taiką išveisa, suvykinta drosa, su meilė į teisą. Te gimtasis žodis, būn dvasios stiprybė, par amžinus amžius Žemaitų galybė. Išeina baltoj šalnoj pėdas palieka, voratinklių tinkluose lieka neįsipildžiusių svajonių fiesta. Išeina metai, išeina svajos, palikusios atviras duris. Prisiminimai dažniausiai vejas, nes tai gyvenimo